Labas rytas. Prabudau, galvoju, reikia pasidalinti idėją, nes paskui tikrai pamiršiu. Tik ką parašė vienas iš sekėjų, davė mintį. Davė mintį apie jūs, mano Patreono narius, kad galiu daryti tik atskirai konkursus savo Patreono nariam. Ir tokiu būdu daugiau gal atsirastų Patreono. Gal ir mintis. Aišku, iš tos reklaminės klandos, tai, nu, mažai naudos iš tos pusės. Bet iš kitos atsidėkosiu va, tiem žmonėms, kurie tikrai tave va, palaiko. Jų ten nėra per daugiausiai, kiek žinau, kiek ten jūs, apie 130, 140. Ir daryti, kas kažkurį laikotarpį tik tais Patreono nariams kažkokius konkursus, ką jie gali laimėti. O čia tai būtų tikrai labai geras sprendimas vietoj tų mano kažkokio papildomo turinio į Patreoną. Manau gerai, ne? Kaip sakoma, rytas protingesnis už vakarą. Tarp kitko, vakar ištestavau savo powerbanką. Kroviau laptopėlį, Maca. Tai gerai. Su visa baterija užkroviau. Nu, tarsi, ne, tikrai 100% užkrovo. Tai kaip ir užtenka. Grubiai vienas powerbankas, vienas pilnas užkrovimas laptopo. Kas mane tenkina. Nors pradžiai metė tokį tekstą, kad not charging. Taip pat tiesiog įjungti, bet nekrauna, bet paskui žiūri procentai kapsi. Tai gal jis ten paskui jau pakeitė, kad jau krauna. Matomai pradžiai jam gal dar trūksta galios iš to. Nežinau, gal nepaduoda galios iš pat pradžių powerbankas ir tada jis įrodo, kad tiesiog ant gyvybės palaikymo kompas įjungtas. Taip paskui įsivažiuoja. Nu va, dar papildomos įrangos į kelionę. Gavau žinutį iš Lemono, sako, žiūrėk, mes dar čia tą biškį aprūpinsim. Tai davė saugiklių į mašiną ir į mano įtampos keitiklį, jeigu just in case šitą sudegtų arba mašinoje saugikliai sudegtų. Tai va, sako, turėkis. Ir dar padovanojo kitą įtampos keitiklį, truputį silpnesnį, 150 W. Bet lyginant su mano, tai kompaktiškumas net, nu, nėra apie ką šnekėti. Toksai power inverteris, 105 W, yra 2SB, yra lizdas, viskas normaliai. Jis sako, įsidėsi ar į priekį, ar į kitą skylę, kitą lizdą ir turėsi du. Nu, sakau, dėkui. Panašu, kad ir Lemonui turiu fanų, žiūrėjai smagu. Tai va, tai tokie reikalai su elektronika. A, ir dar padovanojo šiandien kitas žmogus laikiklių. Nu, šitų ant mašinai, telefono su magnetu. Tai va, yra jau plionkės, viskas good. Testavau, gerai laiko, gerai traukia. Dabar turėsiu du vienetus. Kas dar? Viskas gerin, tiesiog va. Kas man didžiausia galvos skausmą kelia, tai dar vis mano tas hardas ir tas filtravimas ant mako. Tiesą sakant, kiek rašė žmonių, ne vienam nepavyko atsakyti šitą klausimą. Tai dabar jums, obolių fanai, obolių dievai, duodu iššūkį, atsakykite man ir aš jums atsidėkosiu. Ne, aš šiaip tai rimtai nežinau, kaip šitą bėdą išspręsti. Va, kamereplės, kas sekė mano Instagramą, tai jau žino situaciją, bet esmė tame, kad turiu hardą, jisai suformatuotas ant X. Jo, X-fatas. Ir yra 1 TB. Ir esmė, kad man reikia iš šitų folderių sifiltruoti tik tais nuotraukas, nes čia yra daug folderių. Ir kai suvedu JPG, man čia yra Maco dabar, tipo Maco hardas, viskas ok, rodo Extreme SSD, rodo be thumbnailų. Taip, aš tą padariau, kad View Options, šitas yra nustatytas, kad ikonas rodytų, Show Icon Preview. Neveikia, tada kitą dalyką dariau, kad pasikeisti default programą, tai kažkokią Fever Light atsisinčiau,
Taip pat bandžiau keisti pasinaudodant, kad ir tą patį Photoshopą. Niekas nieko nekeitė, taip pat ir tas pats kažkoksai Color, ta prasme prabandžiau daug programų, nei viena programa nerodo man thumbnailų. Daugiau nežinau ką daryti, nes aš turiu tikrai hardą, kur yra ne 3 folderiai, o 10-20 folderių ir daug fotkių ir man reikia greitai surasti fotkes. Tai ant Windows'inių, tai aš bent filtruodavau JPG. Jeigu paprastai atsidarau failą, man rodo visus thumbnailus. Bet jeigu tam pačiam failę aš filtruoju JPG, ar kad ir MOVE, ar MP4, nesvarbu ką. Nu, dabar net iš jūsų nerodo failų. Jeigu šitą klausimą jūs man atsakysit, tai aš jums tikrai bučiuosiu kojas. Bet manau, čia bus tiesiog, kad Mac'ui nepatinka pats hardas, pats suformuotas hardas. Aš manau, jisai nori, kad hardas būtų suformuotas tik taip, kad jisai veiktų tik ant Mac'o. Bet jeigu formatuo 32 FAT, tada maksimalus failas, kurį tu gali kelti hardą, yra 4 gigai, kas yra tragedija. Tada reikėtų kitų formatų kažkaip formatuoti ir iš kitos pusės tuomet neveiktų tas hardas ant Windows'ų. O ant Windows'ų, kai šito pasijungiu hardelį, viskas puikiai veikia, viską filtruoja, viską mato, bet nežinau. Arba čia šito M1 kompiuterio, M1 MacBook'o yra bairiai, kad ar jisai kažko nesupranta. Bet iš tiesų kiti žmonės irgi daug aiškino, daug rodė, paskui sako, ai, man lygiai tas pats irgi, man irgi nerodo, man irgi nefiltruoja tų nuotraukų ar failų. Tai net nežinau, tai tikrai klausimas jums, ką rekomenduoja daryti, gal yra kažkaip kitaip apeiti šitą sistemą, bet aš jau pats asmeniškai pasidaviau dėl šito dalyko. Ir labai gaila, nes šitą aš dalyką tikrai nemažai naudoju, kai tarkim, kad ir per tą patį Zoom'ą susiskambini su jaunimu ir tu nori parodyti nuotraukas va būtent iš Dunojaus ir labai greitai nori va keletą prabėgti ir tu juk nespaudinėsi tenais folderius, tai greitai išfiltruoji JPG, išmeta ir atsirinki kažką greitai, paspaudi ir atidarai iš ten 1000-2000 nuotraukų, bet va dabar tokio atveju aš neturiu tokios galimybės, tai labai sad. Tai tikrai lauksiu komentarų jūsų šitą temą. Nežinau, kas tikrai sakys, tai googling ir panašiai, bet dabar tiesiog visos mintys ir visi darbai persikėlė truputį kitur. Ir šitas toks kaip pašalinis dalykas, kuris man labai trukdo, bet dar neturiu laiko jam išgooglinti. Tai ačiū žmonėms ir visiems kitiems, kurie ne žmonėms, robotams, kurie padeda man šito klausimo, bet kol kas ne vienas žmogus nedavė atsakymą. Niekas nežino. Nu ir va, šiandien iš Food Friends mūsų vaišina šiandien su Deiviu. Ei, padėk atplėš, Deivi. Bandysiu. Tai. Pasiėm 3 patiekalus. Just in case. O, atsakė, atsakė. Okay. Čia burgeriukas bus, matau. O mano fish and chips. Gerai. Nice. Čia dar vienas burgeris. Čia dar vienas burgeris. Ir čia ripsai. Turėtų būti po plano. Good. Nice. Good. O, pavalgys. Toliau grįžtam prie darbų. O čia, reik paragaut tavo burgeričių. Yra pūskišė. Pučiu. O, krypsus. Netrikai. Nu jau, sotus? Oi, ne. Gerai. Buvo salotų. Tu čia tipo įsidėjai viską lentelės? Jo. Gurmanas čia tipo. Taip. Tu iš tau tik salotus ir te valgyt. Kai ką aš čia kaulus negriaušiu dabar su viena ranka. Galėtum. Ryt turėsiu pokalbį, live transliaciją per Delfi, kiek supratau, bus ryto pokalbio šou. O šiandien iš viso turėjau 3 pokalbius, 2 beveik po valandą ir 3 trumpesnis. Tai šiaip
kaip ir smagu pabendrauti su jaunimu, su vaikais ten daugiausiai. Penktų ten, dešimtų, vienuoliktų klasių. Jaunimėlis tikrai smagu, bet lemaškai iš kitos pusės. Kai laikas dega, tai kartais pagalvoju, ar gerai pasilgiau, kad leidau, kad sutikau čianais tom paskutinėm minutėm dienomis. Tos pokalbius gal geriau buvo, reikėjo perkelti viską į karantiną. Nes kol karantinuosios, tai nu, savaitę laiko kaip ir būsiu izoliuotas lyginai. Tai turėsiu laiko ir gal tada per tą savaitę, kol būsiu Čilėje, karantinę, tai pabandysim padaryti ir mūkdo tą patį, atsimenat, DNR testą. Tai to DNR testo jau turiu visus rezultatus, viskas apsė surašyta, jau yra ir lietuviška versija paleista. Tai sakė, pabandysim susiskambinti ir tada pakomentuos, kas pas man nėra gerai, kas blogai. Nu, aš ir pas ten turiu visus rezultatus, bet va, tiesiog labiau iš specialisto išgirsti nuomonę. Tai jau šiaip jie norėjo rytoj gal nedaryti ar poryt tą pokalbį, bet sakau, pasuojam, darom per karantiną. Aš turėsiu daugiau laiko, tenais būsiu namukė, tai bus geras interneto ryšys irgi ne problema. Tai manau, susitarsim, tai manau, gal ir jums būtų įdomu, nes matėt, kaip dariausi tada testą tą genetikos ir epigenetikos. Ir žiūrėsim, į ką linkia mano genai. Iki rytojus. Čia, šaika.